Mini audio serialas apie karą ir mus. Pirmoji serija – Karas mūsų kraujyje. Didžioji žmonijos istorijos dalis telpa į Julijaus Cezario posakį atėjau, pamačiau, nugalėjau. Jame nėra atgailos ar atjautos, tik tai ambicija ir pasididžiavimas gale, kurią vertins ir iš kurios mokysis, kurios pavydės. Žmonės kariavo nuo neatmenamų laikų ir niekuomet nesustojo to daryti. Gentimis, grupėmis, kunigaikštystėmis, valstybėmis, dinastijomis, tautomis, civilizacijomis. Imperijos kilo ir leidosi. Ištisos žmonių populiacijos buvo išžudomos ir pavergiamos, ir net jeigu kam nors atrodė, kad taip neturėtų būti, buvo visada taip pat. Istorikas Brekė, pildydamas tik tai Europos konfliktų katalogą ir tik tai per pastaruosius 1100 metų, suskaičiavo 2300 karų. Tai yra vidutiniškai po 2 naujus karus kasmet. Karas žmonių istorijoje buvo normali ir kone nuolatinė. Taika reta, laikina ir neįprasta būsena. Tradicinė istorija, kurios moko nuo mokyklos, yra ne žmonių ir jų gyvenimų, o karalių ir karvedžių, jų diplomatinių intrigų, pergalių ir pralaimėjimų istorija. Tradicinė istorija yra apie valdovus, jų armijas, užkariautas teritorijas. Kuo didesnė imperija, kuo daugiau teritorijos jį užkariavo, tuo daugiau dėmesio ją istorijos vadovėliuose. Tarp asmenybių patenkančių istoriją su priedėliu didysis, beveik nėra išradėjų, menininkų, gydytojų, dvasinių mokytojų. Didžiaisiais įprastai yra vadinami užkariautojai. Skaitant, kaip plėšė, valdė, kariavo, niokojo, nes istorijoje tik tai apie tai ir kalbama, nejučia kyla klausimas. O kas kūrė visą tai, ką jie niokojo? Kas ir kaip maitino visus šiuos žmonės duoną? Kas gamino brokatus, audinius, suknelės, apdarus, kuriais puikavosi carai ir bajorai? Kas gaudė jodasias lapes ir sabalus dovanojimus pasiuntiniams? Kas kasė auksą ir geležį, kas veisė arklius, bulius, avinus? Kas statė namus, dvarus, bažnyčias? Kas gabeno prekes? Klausė, nusivylęs tokiu istorijos ribotumu, Levas Tolstojus. Bet jis buvo tik tai išimtis patvirtinanti taisyklę. Istorijos dėmesys priklauso ne donkepiams ar siuvėjams. Jis priklauso Čingischanams, Napoleonams ir Hitleriams. Kartą esu gavęs pastabą, kad Napoleono ir Hitlerio į vieną gretą statyti negalima, nes vienas genijus, o kitas beprotis. Galbūt, bet ar nėra taip, kad kiekvienas genijus yra šiek tiek beprotis? Tai kita diskusija, o šiame kontekste, net jeigu Hitleris ir Napoleonas kaip asmenybės smarkiai skiriasi, net jeigu jų talentai, gebėjimai ar tikslai atrodo nesulyginami, tai nekeičia fakto, kad jie yra iš to paties istorinių užkariautojų maišo. Istorija kupina ne tik tai baisių, bet ir teisingų karų. Tačiau vienu aspektu jie nesiskiria. Talentingi ar ne, dori ar ne, garbingi ar ne buvo siekiantis užkariauti pasaulį, visų jų ambicijos atnešė daug vargo, nelaimių ir mirčių. Tegu pabus pavyzdžiui Aleksandras Makedonietis, kurio pergalės prieš persus kainavo apie 500 tūkstančių gyvybių. Pusė iš jų buvo ne priešo kariai, o išžudytų užkariautų kraštų civiliai. Aleksandras kariavo be jokių garbingų karo taisyklių. Pralaimėjusius priešo karius be skrupulų išžudydavo, o jų moteris ir vaikus atiduodavo į vergiją. Tą patį darydamas Čingischanas buvo išvadintas pasibaisėtinų žmogėdra, nes Mongolų imperija vakarietiškoje istorijoje grėsmė vakarų civilizacijai. O makedonietis kaip tik šią civilizaciją apgynė. Todėl europiečiai turi žinoti apie jo pergalės. Turi jas vertinti. Todėl jis yra didysis istorijoje. Iš tam tikro kampo. Yra ir bus rusų, kurie Putiną už karą Ukrainoje vadins jį didžiuoju. Nors iš ukrainietiško kampo toks vertinimas būtų absurdiškas. Lygiai taip pat, kaip būtų absurdiška manyti, kad žudomiems ir plėšimiems persams didis buvo jų skriaudikas Aleksandras Makedonietis. Gal net savo kariams jis nebuvo toks nuostabus karvedys, kokia yra jo reputacija praėjus daugybė šimtmečių. Yra žinoma, kad pavargę nuo sunkios karo kampanijos, Aleksandro kariai sukilo prieš savo karalių ir pareikalavo grįžti namo. Makedoniečių neliko pasirinkimo.
bet kelią namo jis parinko per dykumą. Manoma, kad iš pykčio ir apmaudo. Galbūt tai tik tai numanimas. Kaip ten bebūtų, iš tos pergalingos kampanijos namo grįžo tik tai trečdalis makedonų. Ir nei jų, nei tų pražuvusių dviejų trečdalių niekas neprisimins. Kai drambliai kaunasi, kenčia žolė, sako afrikietiška patarlė. Žuvę makedonai ir jų išžudyti persai buvo žolė. Atauks nauja, o istorijoje liks tik makedoniečio vardas. Su priedėliu didysis. Kaip ir Julijaus Cezario, kurio galijos karai nusinešė apie 700 tūkstančių gyvybių. Pats Cezaris gyrėsi sunaikinęs virš milijono galų ir germanų. Bėgs šimtmečiai ir viskas bus taip pat, tik tai skaičiai žmonių nuostolių grafose perauks į milijonus. Taip, Fridrikas II ar Napoleonas Bonapartas galbūt ir ne iš tos pačios lentynos kaip Hitleris ir Stalinas. Bet tai nekeičia fakto, kad jų karai lygiai taip pat kaip ir visi kiti nešė mirtį ir nelaimės. Per 17 amžių buvo viso labo 7 metai, kai Europoje tarp didžiųjų valstybių nevyko joks karas. 18-asis prasidėjo Liudviko 14 karais nusinešusiais apie milijoną europiečių gyvybių. Amžiaus vidurys priklausė Fridrikui II, kurio inicijuoti karai nusinešė apie 2 milijonus gyvybių. O tada pasirodys Napoleonas Bonapartas, kuris didžio karvedžio vardo kainą dar kartą padvigubins. Jo karuose žus 4 milijonai žmonių. Aleksandras Makedonietis, Julijus Cezaris, Augustas, Čingis Hanas, Vytautas Didysis, Petras I, Karolis XII, Fridrikas II, Napoleonas, Hitleris, Stalinas, visi jie be galo skirtingi, bet visi vadinami arba patiliukais laikomi didžiaisiais dėl to paties. Jų metodai nevienodi, argumentai visokiausi, bet siekiai ir motyvai tie patys. Visada tie patys. Agresija mumise nėra anomalija. Tai sudėtinė žmogiškosios prigimties dalis, be kurios mes nebūtume išlikę kaip rūšis. Juk agresija tai ne tik tai būdas pulti, bet ir apsiginti. Prieš istoriją, norint išlikti, reikėjo mokėti medžioti ne tik tai plėšrūnus, bet ir apsiginti nuo kitų žmonių, kurie ko gero buvo patys didžiausi plėšrūnai. Kiekviena gentis žinojo, kad privalo būti ginkluota ir pasiruošusi. Nuolatinė mūsų kova prieš juos yra mūsų kraujyje. Ji visada buvo pagrindinė varomoji jėga. Valstybės gimdė karus, o karai gimdė valstybės. Taisyklės keitėsi, bet kraujas liko tas pats. Žmogus yra konkuruojantis padaras ir jo būdas yra jo likimas, rašė istorikas Vilas Durantas. Anot jo, žmonijos istorija mus aiškiai moko, kad žmogus yra primityvi būtybė, kurios visas gyvenimas yra tik tai bandymas išlikti konkurencinėje kovoje. Taip kaip gyvūnai be skrupulų ėda vieni kitus, taip ir žmonės ėda vieni kitus. Tik pagal savus įstatymus. Ir visas mūsų socialinis išsivystymas tik tai tam, kad galėtume būti stipresni konkurencinėje kovoje. Būrėmės į didesnės grupės – bendruomenės, klubus, bažnyčias, partijas, rases, tautas – tik tai tam, kad galėtume konkuruoti su kitomis grupėmis. Esame lojalūs, kovingi, išdidus, nes pakylame į naują konkurencingumo lygį. Mūsų valstybės padaugintos iš mūsų pačių yra tai, kas esame mes patys. Jos rašo mūsų prigimtį drąsesnių šriftų ir verčia mūsų gėrį daug kartų didesnių, o blogį pateisinamų. Esame gobšus, godus ir kovingi, nes mūsų kraujas prisimena tūkstantmečius, per kuriuos mūsų protėviai norėdami išgyventi, turėjo persikioti, kovoti, žudyti ir ėsti iki persirimo iš baimės, kad netrukus vėl neturės ko ėsti, rašė Durantas. Skamba taip nesmagiai. Bet jeigu tai netiesa, jeigu žmogus yra aukštesnioji gyvybės forma žemėje, kodėl visa žmonijos istorija yra karų ir konkurencijos istorija. Gal karas iš tiesų yra tautų ir civilizacijų puotavimo būdas, suvienijantis ir pažadinantis mus kaip niekas kitas. Aukščiausia konkurencijos forma – mūsų būdas ir mūsų likimas. Kuo mažiau mūsų gyvenime tikrų konfliktų, tuo daugiau prisigalvojame dirbtinių. Kova iki paskutinio kraujo lašo persikelia į futbolo stadionus, video žaidimus, konkurencinės lenktynes.
Sporto komandos triuškina, žemina, šluoja varžovus be gailesčio ir pasigailėjimo. Ištisos armijos sirgalių nusidažo savo komandos spalvomis ir gyvena bendra aistra. Vieninteliu didžiu tikslu – nugalėti. Visų šalių kalendoriai yra pilni karo pergalių datų. Politinės partijos skelbia karą skurdui ir vėžiui, vyriausybės karą infliacijai, verslas skelbia ultimatumus vyriausybėms, karo kalba yra visur aplink mus. Gyvenimas neretai primena mūšio lauką. O ten, kur yra priešas, turi būti iškovota pergalė. Tam, kad būtų galima pergalių siekti, reikalingi priešai. Čempionai triumfuoja ir yra nešiojami ant rankų. Iš pralaimėjusių tyčiojamasi ir jie prisiekia atkeršyti. Jeigu neišeis jiems, tai padarys jų vaikai. Jeigu neišeis jiems, tai padarys jų vaikų vaikai. Jeigu neišeis ir jiems, padarys jų vaikai. Mes tokie esam. Trokštantis ramybės, bet negalintis be kovos. Mums reikia konfliktų. Reikia jaudulio dopingo. Be jo gyvenimas tampa pilkas ir nuobodus. Aplinka padeda. Teoriškai tokie laimę teikiantys dalykai kaip turtas, žinios, meilė, sveikata, ramybė, savirealizacija nelabai priklauso nuo aplinkinių žmonių. Bet mes nuolat įsiveliam į konkurenciją ir lenktyniavimą, nes priprantame prie to nuo mokyklos. Konkurencingumas yra privalomas sporte, politikoje, karjeroje. Smurtas žaidimuose, filmuose, serialuose atsiranda ne dėl to, kad kažkas norėtų jo mus išmokyti, o todėl, kad mus traukia istorijos apie baisius nusikaltimus, serijinius žudikus, iškrypelius, katastrofas ir tuos, kurie atsisako paklusti visuomenės normoms. Tuos, kurie meta iššūkį žmonių pasaulio taisyklėms. Tuos, kurie nesugeba suvaldyti savyje gyvuliškų instinktų. Traukia, nes tai gyvena kažkur mumise. Paslėpta, užviniota, bet gyvena. Vienoje psichologo apklausoje nustatyta, kad smurtas nenustoja viešėti mūsų mintise visą gyvenimą. Daugiau nei 80% moterų ir 90% vyrų fantazuoja apie tai, kaip ką nors nužudys. Kokį nors romantinį konkurentą, patėvį arba kažką, kas viešai pažemino. Ir pripažinkim, nesunku būtų dabar paimti ir sugalvoti, ką mes norėtumėm nužudyti. Mintise, bet vis tiek. Nieko nėra keisto, kad kažkas nori kažką užkariauti, nes visi nori kažką užkariauti. Ir pavydi tiems, kam pavyko. Istorija yra kraujo vonia, rašė Williamas Jamesas 1906 metais. Šiuolaikinis karas yra toks brangus, kad geresnis būdas plėšikauti būtų prekyba. Tačiau šiuolaikinis žmogus paveldėjo visą savo protėvių įgimtą kovingumą ir meilę šlovei. Karo beprasmiškumas ir siaubas jam nedaro jokio poveikio. Siaubas jam kelia žavesį. Karas yra stiprus gyvenimas. Tai yra gyvenimas ekstremalioje situacijoje. Karo mokesčiai, kaip mums rodo visų šalių biudžetai, yra vieninteliai, dėl kurių žmonės niekada neturi priekaištų. Citatos pabaiga. Priminsiu, kad užrašytas šitas tekstas 20 amžiaus pradžioje. Norim ar nenorim to, agresija, žiaurumas yra sudėtinės mūsų dalys, todėl už klausimą, kodėl vyksta smurto protrūkiai, kur kas įdomesnis yra klausimas, o kodėl jie nevyksta nuolatos? Kas priverčia žmonės nuo prievartos susilaikyti? Atsakymas yra aukštesnis smurtas. Nuo prievartos protrūkių žmonės saugo didesnę prievartą. Civilizuota visuomenė turi valdžią ir įstatymus, kurių žmonės nepažeidinėja ne todėl, kad yra geri, o todėl, kad nenori būti nubausti. Moralė, kaip rašė Makiavelis, yra valdžios produktas. Ten, kur nėra veiksmingos valdžios, ten nelieka ir moralės. Kodėl išplito krikščionybė, klausė Timothy Snyderis ir pateikė atsakymą nuvilinti tikruosius Kristaus mokinius. Todėl, kad pagonys nenorėjo būti žudyti ir tapti vergais. Krikščionybė plito todėl, kad tai buvo patikimas būdas išvengti vergovės. Krikščionis krikščionių į vergiją neima. Ir kuo daugiau tautų ir šalių tapdavo krikščioniškomis, tuo didesnė buvo bendra krikščioniškojo pasaulio prievartos gale. Užuot priešinusis jai,
išmintingiau tapo priimti krikščionybės taisyklės ir vietoj grėsmės įgyti apsaugą. Aišku, tas paklusimas turi savo kainą. Religija yra tai, kas trukdo vargšams išžudyti turčius, su ironija sakė Napoleonas, bet yra ir kita pusė. Priėmus jos taisyklės, aukščiausia prievartos instancija tampa tavo gynėja. Neapsimoka apiplėšti kaimyno, jeigu už tai man nukirs galvą. Be to, jeigu aš galėčiau nebaudžiamas plėšti, vadinasi, lygiai taip pat būtų galima apiplėšti net ir mane. Žmonės pakluso kunigaikščiams ir mokėjo jiems mokesčius ne todėl, kad norėjo, bet todėl, kad būdami kunigaikštystės dalimi, galėjo tikėtis būti apginti nuo plėšikų arba nuo kitų kunigaikštysčių. Gentis galėjo apsiginti prieš gentį, bet prieš valstybę galėjo apsiginti tik tai valstybė. Prieš gerai organizuotą kariuomenę galėjo apsiginti tik gerai organizuotą kariuomenę. Pamėginkite įsivaizduoti, kaip atrodytų visuomenė be policijos ir teismų. Kas vyktų aplink mus, jei už jokį nusikaltimą niekas nebūtų baudžiamas? Kas ištiktų šalį likusią be valdžios? Ar prisimenate, kiek atsirado banditų gaujų Lietuvoje, žlugus Tarybų sąjungai ir kiek laiko bei pastangų prireikė jaunai valstybei, kad ji galėtų tai sutramdyti? Žinoma, palyginus su pilietiniais karais, tvanais ir revoliucijomis, ši laukinio 10-ojo dešimtmečio mūsų patirtis atrodo menkniekis, bet tam, kas patyrė baimę ir nesaugumą, lengviau suprasti, ką su savimi neša – nebaudžiamumas ir savivalė. Jie atidaro Pandoros skrynę. Nebaudžiamumas išlaisvina užspaustą tamsiją energiją ir net jeigu gerų žmonių yra daugiau, o tuo visada norisi tikėti, tamsos užtenka tam, kad ką tik kultūringa buvusi aplinka pavirstų į vaikštančių numirėlių žemę. Savivalė ir anarchija nėra laisvė. Laisvė yra apribota kito žmogaus laisvė. Ši pagarba ir yra kultūra. Ten, kur prasideda savivalė, kultūra baigėsi, nes savivalė leidžia daryti, ką nori, su kuo nori. Tai stichija. Visų karas prieš visus, kuriame galia įgyja ne tik tai blogis, bet ir kvailiai. Vienas kvailys nebaisus, bet jų minė tampa skėrių spiečiumi, kuris šluoja viską savo kelyje. Šių žemųjų instinktų prasiveržimo į laisvę baimė yra viena svarbiausių priežasčių, kodėl žmonėms reikia valdžios. Ir kodėl valdžiai suteikiamas prievartos monopolis. Potencialius smurtautojus tramdo tik tai vienas dalykas – baimė būti nubaustiems. Ir atvirkščiai, nebaudžiamumas išlaisvina tamsiasias jėgas. Ir tokiamis akimirkomis žmonės ieško stiprios valdžios rankos, kad jį apgintų. Kai tenka rinktis tarp laisvės ir saugumo, dauguma renkasi saugumą. Nieko nėra baisiau už savivalės tvaną. Chaosas negailestingesnis už tiraniją. Žmonės masiškai žuvo veikiau todėl, kad valdžia pašlyjo, o ne todėl, kad jie buvo piknaudžiaujama. Palyginti su saujele tokių diktatorių kaip Idis Aminas ar Sadamas Huseinas, kurie naudodamiesi absoliučią valdžią žudė šimtus tūkstančių žmonių, neramumai tokie kaip didžioji suirutė Rusijoje, Kinijos pilietinis karas ar Meksikos revoliucija, pareikalavo daugiau gyvybių, nes niekas neturėjo galios sustabdyti milijonų žudynes, rašė Matthew White'as, komentuodamas savo paties sudarytą 100 kruviniausių žmonijos įvykių sąrašą. Smuta, didžioji suirutė kilusi Maskvos kunigaikštystėje po to, kai nutrūko Riurikaičių dinastija, per 15 metų nusinešė 5 milijonus gyvybių. Meksikos revoliucija milijoną. Per dvi Kinijos pilietinio karo bangas 20-ame amžiuje žuvo 7 milijonai. Rusijos pilietinėme kare žuvo apie 9 milijonai žmonių ir iš jų tik tai milijoną galėtume priskirti kariniams nuostoliams. 5 milijonai mirė nuo bado, 2 milijonai nuo epidemijų, visi likę nuo bendro teroro. Nesvarbu, kokios jis buvo spalvos ar kilmės. Kad tai baigtųsi, reikėjo, kad kuri nors pusė laimėtų ir įsiviešpatautų valdžioje. Nesvarbu, kokia ta naujoji valdžia. Svarbiausia, kad jį sustabdytų chaosą ir kraujo upes. Svarbiausia, kad viskas baigtųsi. Piliečiui apsaugoti reikalingas policininkas. Valstybei – kariuomenė. Karo agresoriai, kurios neišeina sustabdyti pavieniui, reikalinga tarptautinė koalicija.
Prievarta įdėkta mūsų genuose negali būti išnaikinta, bet ji gali būti sutramdyta, kai yra aukštesnės galios instancija. Todėl ir kuriamos visokiausios kolektyvinio saugumo sistemos. Kodėl jos ne visada suveikia atskiras klausimas, bet tarptautinės koalicijos pažabojo Liudviką XIV, sutramdė Napoleoną Bonapartą ir nugalėjo Hitlerį. Antrąjį pasaulinį karą užbaigti padėjo naujas išradimas – atominė bomba. Tai buvo naujos eros pradžia paženklinta optimizmu. Atrodė, kad branduolinis ginklas užbaigė senoviškų karų erą. Jie tampa neįmanomi. Jie praranda prasmę. Jeigu iki tol tikslas būdavo karus laimėti, tai dabar pagrindiniu tampa tikslas karų išvengti. Branduolinio ginklo naujovė buvo ta, kad jis leidžia valstybėms susikauti dvikovoje vieno mygtuko paspaudimu, tačiau nuo senosios dvikovos skiriasi tuo, kad pirmasis iššovęs negali tikėtis išlikti gyvas. Net jeigu branduolinės salvės sunaikintų visą žemyną, branduoliniai povandeniniai laivai gali atsakyti net ir post mortem. Situacija aš turiu šauti pirmas, kad nebūčiau nušautas, pasikeitė į situaciją, kurioje nebesvarbu, kas šaus pirmas. Atsirado naujas terminas abipusiai garantuotas sunaikinimas. Mutually Assured Destruction, kurio angliškas sutrumpinimas yra MAD. Turi būti išprotėjęs, kad ryštumės pradėti karą, kuriame neturi galimybės laimėti. Jungtinėms valstijoms sukūrus branduolinės raketas galinčias nekliudomai pasiekti bet kurią Tarybų sąjungos vietą, tuometinis prezidentas Dwightas Eisenhoweris sakė, kad sovietai turėtų būti bepročiai, kad rizikuotų branduoliniu karu. Vienintelė bėda, pratėsi jis, kad jie kaip tik tokiais ir gali būti. Einu greičiau, negu mano mintis, jos nespėja pavykti, greitų mano šeiks. Šioje vietoje, palikdamas erdvės jūsų mintims, aš sustosiu. Apie racionalumą kitoje serijoje. Tekstą skaitė Robertas Petrauskas, garso režisierius Romanas Borusevičius.